Sveiki, Delfi eteryje pokalbis. Šiandieną kalbėsiuosi su Europos komisijos nariu Virginijumi Sinkevičiumi. Sveiki. Sveiki. Pradėkim nuo Europos komisijos siūlymo. Pirmininkė Europos komisijos pirmadienį pranešė, kad bus siūloma Europos Sąjungai taisyklės dėl žaliojo paso pasiskiepėjusiems nuo koronaviruso. Ir tai turėtų būti sistema, kuri apimtų tiek pažymą apie pasiskiepėjimą, tiek COVID-19 testo rezultatus. Debatai vyksta Europos Sąjungoje, kaip toks Europos žaliasis pasas galėtų būti naudojamas. Gal jau yra kažkokie aiškesnės gairės ir aiškesni, sakykime, tam tikri veiksmai, kurie nurodytų, kaip toks pasas galėtų būti naudojamas. Na, tai planuojama, kad šį mėnesį komisija pristatys vadinamą žaliai skaitmeninį pasą. Jo tikslas yra pirmiausia užtikrinti, kad žmogus turėtų greitai prieinamą informaciją, pavyzdžiui, savo mobiliajame telefone, apie tai, kad jis buvo vakcinuotas, jei nebuvo vakcinuotas, koks yra COVID-19 testo rezultatas arba kad persirgo COVID-19. Žinoma, visa tai turės būti suderinama su žmogaus duomenų ir privatumo apsaugos reikalavimai. Ir tai pirmiausia reikalinga dėl medicininių priežasčių. Tai yra, kad būtų galima lengvai ir greitai sužinoti, kada ir kokia vakcina žmogus buvo paskiepytas. Ilgainiui, aišku, tai leistų matyti, kuri vakcina galbūt yra efektyvesnė vienoje ar kitoje amžiaus grupėje, galbūt sekti šalutinius efektus, galbūt priminti žmonėms, kad jau laikas skiepytis iš naujo, nes baigėsi skiepo veikimo laikas ir panašiai. Europos vadovų taryba prašė svarstyti kitas aplinkybės, kada dar būtų naudojami vakcinavimo pažymėjimai arba vadinamieji skaitmeniniai žalieji pasai. Tačiau tai dar turi būti labai gerai išdiskutuota, nes kol kas nedidelė dalis ES piliečių yra paskiepita ir leidimai, kaip pavyzdys, paprašiau keliauti pasiskiepijus, patekti į tuos pačius sporto klubus, kas, pavyzdžiui, dabar vyksta Izraelyje, gali būti laikomi diskriminaciniais, nes žmogus tiesiog neturi kitos išeities, kaip tik laukti vakcinos. Todėl šiuo atveju kažkokio kita platesnis panaudojimas nėra svarstomas. Vienas iš punktų taip pat, kodėl vis dėlto ta informacija turėtų būti prieinama lengvai, tai vis dėlto mes nežinome, kokios taisyklės galios kitose, ne Europos Sąjungos valstybėse. Ir, pavyzdžiui, norint keliauti į jas, į tą patį Izraelį ar kitas valstybės, jeigu ten vis dėlto reikės pažymėjimų, kad esi paskiepytas, ši sistema leis žmonėms greitai pasiekti reikalingą informaciją. Iš tiesų, tai, ką jūs paminėjot, viena iš problemų, kuri yra keliama, kuri gali tapti kliuviniu svarstant dėl žaliojo paso, tai yra tai, jog teigiama, kad gali būti sukurta dviejų lygių visuomenė, tie paskiepytieji ir nesiskiepyje ir liktai būtų vienų teisės pažeidžiamos. Bet ar jūs nemanot, komisarė, kad visgi turėtų būti kažkokia bendra, aiški visos Europos bendrijos pozicija šiuo klausimu ir labai aiškios gairės, kurios po to būtų taikomos šalyse, kad nebūtų kažkokių savyveiklos arba neteisingo supratimo vienu ar kitų klausimų. Tiesiog, kad visiems būtų aišku, kaip čia reikėtų elgtis. Tai šiuo atveju jūs esate teisi ir komisija nuolat stengiasi nuo pat pandemijos pradžios iš tiesų su, sakykime, taip vienodinti sąlygas, informacijos prieinamumą šalims narėms. Ir šiuo atveju diskusija tik prasidėjo, komisija būtent ir imasi dėl to iniciatyvos, kad tas pasas jis būtų vienodas visose šalyse narise ir kad jis būtų naudojamas plačiai, atpažįstamas, pripažįstamas ir panašiai. Tačiau dėl kažkokio jo papildomo naudojimo, sakykime, atverimo papildomų, sakykime, paslaugų ir panašiai. Šiuo atveju diskusija, sakykime, taip kol kas bent jau nevyksta, nes, kaip minėjau, vakcinuotų žmonių skaičius yra tiesiog per mažas ir tai būtų nesąžininga. Nesąžininga, nes yra daugybė žmonių, kurie norėtų būti vakcinuoti ir tiesiog vakcinos nėra pakankamai. Galbūt po
kovo, balandžio mėnesio, kai planuojama, kad na, vakcinos tempai augs labai smarkiai, galima bus diskutuoti apie kažką papildomo, bet šiandien dienai tai yra tik pažymėjimas, parodantis, na, koks statusas yra jūsų dėl būtent COVID, ar jūs prasirgote, koks yra testo rezultatas ir galų gale, ar gavote vakciną ar ne ir kokią vakciną gavote. Akivaizdu, kad sprendimai dėl žaliojo paso turėtų būti išdiskutuoti ir labai aiškiai patikti visuomenėms, nes štai mes turim Danijos pavyzdį, kuomet Kopenhagoje žmonės išėjo į gatves protestuoti dėl valdžios sprendimų sukurti būtent tokius pasus ir buvo teigiama, kad tai yra žmogaus laisvių ribojimas. Švedija taip pat apsisprendė pasukti Danijos keliu irgi pristatydama tokius pasus. Graikija, jeigu neklystų, irgi norėdama išgelbėti turizmą, susitarė su Izraeliu, kad tarp šalių galės įprastai judėti tik vakcinuotieji. Ispanija ir Italija taip pat skiepų pasą regi kaip šansą gelbėti savo turizmą. Didžiai dalimi vis tiek šalis kalba apie tai, kad na, tas pasas galėtų tapti tam tikrų saugumo garantų, leidžiančių žmonėms keliauti tarp šalių, bandyti taip atgaivinti turizmą. Jūsų manimu, kas čia turėtų būti iš esmės išdiskutuota šiame klausime? Kokie tai yra esminiai momentai ir kas būtent visuomeniai turėtų būti pateikta kaip esminiai argumentai, kodėl tokio paso reikia? Na, aš manau, esminis visuomeniai argumentas vis dėlto turėtų būti, kad na, tai nėra kažkoks, sakykime, pasas, leidžiantis jums daugiau ir na, tai yra svarbiausia turbūt, nes jeigu visuomenė tai priims kaip na, kažkokį visuomenės sluoksniavimą, tai aišku, kad na, tai bus atmetimo reakcija ir bus visuomenės pasipriešinimas. Aš manau, labai svarbu yra vis dėlto judėti į priekį su vakcinacijos procesu, toks kaip na, pasas, kaip vakcinavimo pažymėjimas, jis visą laiką buvo. Keliaujant į tas pačias Azijos šalis ar į Afrikos šalis, aš pats turiu tokią, sakykime, geltoną knygelę, kurioje yra sužymėta, kokiais skiepais aš esu vakcinuotas ir na, kad galėčiau atvykti į tas šalis ir vėliau grįžti į Europą. Tai, na, tai nėra kažkas naujo. Tačiau aš manau, šioje vietoje svarbiausia yra vis dėlto judėti kuo greičiau su vakcinacijos procesu, siekti imuniteto ir na, tas pasas, aš manau, kad ilgainiui taptų, jis dabar yra aktualus diskusijoje, kai na, jau atsiranda, sakykime, skaičių žmonių, kurie yra vakcinuoti ir yra, na, kurie dar negavę vakcinos, bet ilgainiui jis išeitų į antrą planą, aš net nebejoju. Iš tiesų, ką jūs paminėjot, kad tai yra nėra naujiena, pavyzdžiui, geltonoji karštinė, tos šalis, kurios yra labiausiai pažeidžiamos būtent šitos infekcijos, iš tų šalių keliaujantis piliečiai, jie privalo, kai kurios šalis reikalauja iš jų skiepų paso ir kitaip netgi neįsileidžia į savo šalis be to skiepų paso ir be įrodymo, kad jie yra pasiskiepę nuo to vadinamojo geltonojo drugio. Dar vienas klausimas, kuris aktyviai svarstomis šiomis dienomis visoje Europos Sąjungoje, tai yra sienų uždarimas, reaguojant į mutavusi COVID-19 ir štai Vokietija baimindavosi mutavusio viruso plitimo, uždarė sieną su Čekija ir Austrijos Tirolio regionu ir panašu, kad ne viena valstybė svarsto šitą būtent tokius sprendimus, netgi ir Lietuvoje tos diskusijos kyla, bet epidemiologams štai koks kyla klausimas, kiek keliavimo apribojimai yra pajėgus suvaldyti pačią situaciją ir jie teigia, kad šitas klausimas turėtų būti keliamas visos Europos bendrijos ir svarstomas Europos vadovų taryboje kaip esminis klausimas? Na, tai šiuo atveju aš, na, komisija tikrai sutinka su epidemiologais ir mes pamatėme ankstesnėse bangose, sakykime, pirmojoje bangoje ypatingai, kai šalis narės bandė imtis panašių priemonių, tai yra uždaryti sienas. Na, ir situacija yra tokia, kad na, neliko šalių narių, kurias aplenktų COVID-19, šiaip ar taip, na, virusas plinta. Ir šiuo atveju tai tikrai nėra efektyviausia priemonė. Galbūt kai kurios šalis
įmasi ribojimų, aišku, siekiant sulaikyti žmonės, kad na, jie nekeliautų į atostogauti. Ypatingai tai buvo minima šiuo laikotarpiu, kai yra suaktyvėjęs, sakykime, taip slidinėjimas. Vėliau, aišku, vėlgi jau netrukus turėsime velykinį laikotarpį, per kurį daugelis Europoje yra pripratę keliauti, atostogauti. Tai, na, turbūt įmamasi būtent dėl šių veiksmų, bet kalbant, kad, na, uždarimas vieno ar kito regiono sienos, kad, na, tai neleistų plisti, sakykime, tai britiškai atmainai viruso ar netgi Brazilijos ar Pietų Afrikos, tai yra na, labai, labai maža tikimybė ir kad, na, tos priemonės tikrai nėra efektyviausios, jau ir parodė ir buvusi patirtis. Bet tų priemonių šalis imasi. Taip, vėlgi tai yra smūgis turizmui. Matydamos kažkokį tai efektą būtent sienų uždarimo, turbūt na, neveltui tokie sprendimai priimami, kaip jūs galvojat? Aš manau, kad na, vėlgi mes patekome dabar į tokią situaciją, kai atrodytų, kad jau na, labai griežtos priemonės yra priimtos. Beveik visos Europos Sąjungos šalyse jos yra labai panašios. Kažkur yra šiek tiek griežčiau, kažkur galbūt mažiau, bet iš esmės jos yra panašios. Ir dėja, bet viruso skaičiai taip dramatiškai nekrinta, kaip natikėtasi, kad galima būtų atsiverti. Ir, aišku, ieškoma papildomų kažkokių sprendimų, ypatingai kai plinta atmainos. Bet aš manau, kad vienintelis išėjimas iš šios situacijos yra vis dėlto vakcinacija. Ir tik tai efektyvi greita vakcinacija mums padės išeiti iš šios situacijos. Vėlgi, netgi vakcinavus pakankamą skaičių žmonių Europos Sąjungoje, to bus negana. Mes privalėsime padėti trečiosioms šalims, nes tai yra krizė, kuri liečia visą pasaulį. Ir na, nesvarbu, galima turėti vakciną ir galbūt netgi pasą, tačiau taip pat privalėsime padėti, kad na, pasaulis sugrįžtų atgal į buvusias vėžes, tik kai bus sėkmingai vakcinuota ir trečiosios šalis. Jūs kalbėjote apie tai, kad skirtingos šalis taiko na, panašius, gal šiek tiek besiskiriančius apribojimus. Na štai Belgija, Briuselis, kuriame jūs šiuo metu esate. Kaip ten viskas atrodo tas gyvenimas? Kokių ten apribojimų laikomasi? Na, turbūt esminė, kur galima būtų pagirti Belgijos vyriausybę, vis dėlto jų esminė nuostata buvo neuždaryti mokyklų. Jie buvo nusteikę uždaryti viską, tik ne mokyklas. Ir mokyklos nuolat veikė, nes na, pirmosios bangos metu, kai buvo uždarytos mokyklos, iš tiesų situacija buvo labai sudėtinga. Tai, aišku, didelis privalumas. Aišku, buvo uždaryta na, ir iki šiol yra, sakykime, taip maitinimo įstaigos. Dabar visai neseniai yra atidarytos kirpyklos, yra įvesta komendanto valanda, tačiau jį neklystų yra nuo 12, nuo 12 valandos. Tai, sakykime, tų apribojimų dabar sumažėja, yra pagrindė uždaryti restoranai, na, negalima eiti vienas pas kitą į svečius, tas vadinamas socialinis burbulas yra vos pora žmonių. Bet labai didelė pagalba dirbantiesiems tėvams, ypatingai kurie na, daugelis dabar dirba iš namų, yra vis dėlto tai, kad vaikai gali eiti į mokyklas ir darželius. Ir na, Belgijai pavyko iš tų pirmų vietų Europos Sąjungoje pagal sergamumą dabar atrodyti visai neblogai. Vėlgi yra sudaryta speciali komisija, kuri renkasi beveik kas savaitę, svarsto, stebi situaciją ir na, priema reikalingus sprendimus. O koks modelis taikomas mokyklose, darželiuose, ugdymo įstaigose, tai paprastai tariant? Nes, pavyzdžiui, Lietuvoje mes turim tokį pilotinį projektą, jūs turbūt girdėjot vieną progimnaziją, tam, kad sugrįžtų pradinukai į ugdymą, tą tokį periodišką, labai dažną visos šeimos narių testavimą taiko. Kaip Belgija išsprendė šį klausimą? Vienas dalykas tai yra tiesiog neveikia valgyklos, tačiau, sakykime, vaikų netgi būreliai vyksta. Aišku, esant susirgimui, tuomet na, visa klasė yra izoliuojama ir užsiėmimai nevyksta. Tačiau, na, kiek teko girdėti, tai yra ypatingai reti atvejai ir bent jau na, mūsų mokykla, kuri yra na, tarptautinė europinė mokykla, į kurią eina labai daug vaikų iš visų Europos Sąjungos valstybių.
sėkmingai veikia visą šį laikotarpį ir dabar, tiesą sakant, netgi nuo praėjusios savaitės yra atidaryta ir netgi valgykla. Kaukių dėvėjimas? Vyresni vaikai dėvi kaukės, mažesnieji dėvi tik tai kaukės autobusuose. O kaukių dėvėjimas visuomenėje, lauke, uždarose patalpose privalomas? Taip, tai be jokios abejonės, kaukių dėvėjimas yra privalomas ir kažkaip aš nepasakyčiau, kad labai visuomenė dėl to būtų suirzusi. Man atrodo, kad kaukių dėvėjimas yra tokia minimali priemonė, kur galima apsisaugoti. Žinoma, daug dezinfekcinio skysčio visur, kur prie kiekvieno įėjimo, išėjimo. Bet taip pat Belgija veikia griežtai, su apribojimais, yra su daug mažesnių skaičiumi, bet veikia taip pat ir muziejai. Tai vėlgi, siekiant išsklaidyti žmonių skaičius, kad nesirinktų žmonės, sakykime, parduotuvėse, veikia ir muziejai, griežtai ribojant jų skaičių. Taip pat smulkusis vidutinis verslas, sakykime, taip neliko nuskriaustas. Čia, kadangi buvo atidarytos parduotuvės, tai taip pat buvo atidarytos ir mažesnės parduotuvės, tik tai ribojant skaičių. Jeigu pagal kvadratinius metrus, tai dažniausiai mažos parduotuvės galėdavo priimti iki vieno, dviejų pirkėjų, laikantis to pusantro metro saugaus atstumo reikalavimo. Tai čia turbūt kažkas panašaus kaip ir Lietuvoje. Kvadratinių metrų yra tam tikri reikalavimai, ribojimai, kai kurios parduotuvės gali atsidaryti, grožio salonai, kas pas mus ir įvyko prieš porą savaičių. Suprantu, modelis panašus renkamas, besirenkamas. Aš manau, kad daugelį valstybių dabar, jeigu pasižiūrėti ir įvertinti priemonės, tie modeliai yra absoliučiai panašus. Trumpą pertraukėlę turime padaryti, taip pat grįžime ir pratęsime pokalbį. Europos komisijos narys Virginijus Sinkevičius, šiandieno laidos svečias. Pakalbėkim apie vakciną. Vengrija priėmė tokį, nežinau, gal jūs tiksliau pasakysit, kaip tą sprendimą apibūdinti, bet tokį savotišką savyveiklą užsiemė. Pradėjo skiepyti žmonės Europos vaisto agentūros nepatvirtinta rusiška vakcina Sputnik ir taip pat paskelbė, kad pirks 5 milijonus dozių kiniškų skiepų. Taip pat Vengrija labai stipriai kritikuoja Europos bendriją dėl perlėto apsirūpinimo vakciną. Kaip vertinti tokius vienos šalies sprendimus? Kalbėdami apie Sputnik vakcinos naudojimą Europos Sąjungoje, mes visuomet kalbame apie hipotetinę situaciją, nes tam, kad Europos Sąjungoje būtų galima naudoti kitas vakcinas nei iki šiol patvirtintas, reikia patvirtinti jų saugumą ir efektyvumą, ir tą turi įvertinti Europos vaisto agentūra. Taip, yra įstatymė išimtis. Tačiau vis dėlto tam, kad agentūra spręstų, vakcinų gamintojas turi į ją kreiptis, atskleisti visus duomenis, mokslinius tyrimus, kurie yra atlikti, tai yra kiek žmonių buvo vakcinuota bandymo laikotarpiu, koks efektyvumas ir panašiai. Mano žiniomis iki šiol to nebuvo padaryta, bet to Sputnik vakcinos taip pat nėra ir komisijos vakcinų pirkimo krepšelį. Kitas svarbus klausimas yra ne tik vakcinos patvirtinimas ar užsakymas, bet vėlgi jos gamybos pajėgumai. Sputnik vakcinos gamyba yra sudėtingesnė nei kitų vakcinų, nes pirmoji ir antroji vakcinos dozės yra skirtingos. Tai reiškia, kad reikia turėti dvi skirtingas gamybos linijas ir dabartinėme etape Rusija pagal skiepimo apimtis gerokai atsilieka nuo Europos Sąjungos ir Lietuvos, sakykime taip, tad kyla tikrai pagristų klausimų, ar tikrai Rusijai verta dalinti, pardavinėti vakciną kitiems, kai be jos lieka savi piliečiai. Todėl, nemanau, kad šiandien turėtume daug dėmesio skirti Sputnik klausimui. Šios skaldančios diskusijos naudingos tik Rusijai. Sputnik vakcina naudojama kaip eilinis įrankis informacinėme kare. Ir jei prisiminsime pandemija, kai trūko apsaugos priemonių, tai buvo labai panaši situacija. Rusijos lėktuvai vienoje ar kitoje šalyje buvo sutinkami orkestrai didelėmis žiniasklaidos pajėgomis, nuotraukos. Tai perkant vakciną, vėlgi, visos minkštosios
galios įrankiai yra naudojami. Tai aš manau, kad mes turime svarbesnių klausimų vis dėlto nei diskutuoti apie hipotetinę Sputnik situaciją. Tai pirmiausia, mes turime dėti visas pastangas šiandien dienai padidinti gamybos pajėgumus tų bendrovių, su kuriomis komisija jau turi sutartis. Ir kad tai vyktų kuo greičiau, įmonės ir komisija deda visas pastangas. Bet čia turbūt, kai kalbam apie tą situaciją, apie Vengrijos sprendimą, na čia vėlgi viskas atsiremia į tą ES vienybės klausimą. Ir ypatingai tokiomis sudėtingomis ekstremaliomis sąlygomis, turbūt ignoruoti to susitarimo nevertėtų. Niekas jo ir neignoruoja, bet vėlgi, kad vakcina būtų patvirtinta Europos Sąjungoje, vakcinos gamintojas privalo kreiptis į vaistų agentūrą ir pateikti visus reikalingus duomenis. To dabar nėra padaryta. Komisija neturi nusistatymo nei prieš vieną vakciną, na taip, tos vakcinos nėra pirkimo krepšelėje. Bet vėlgi, kad ta vakcina būtų patvirtinta Europos Sąjungoje yra nustatytos labai aiškios procedūros. Jungtinės Amerikos valstijos patvirtino ketvirtąją vakciną Johnson & Johnson ir suprantu, kad čia taip pat bus labai toks didelis postumis vakcinavimo procese. Johnson & Johnson vakcina, kaip žinia, yra šiek tiek kitokia, užtenka vienos dozės šitos vakcinos ir jos laikymo sąlygos yra kitokios. Kodėl dar delsiama Europos Sąjungoje dėl šitos vakcinos? Nedelsiama, kaip minėjau, yra procedūros, kurios yra ženkliai sutrumpintos ir aš manau, kad per pirmasis dvi kovo savaitės pavyks patvirtinti Johnson & Johnson vakciną ir Europos Sąjungoje, nes įmonė jau kreipėsi į Europos vaistų agentūrą. Todėl, aišku, didelės viltis yra siejamos su šia vakcina, kaip jūs minėjote, užtenka vieno skiepo, laikymo sąlygos yra daug paprastesnės, tai labai smarkiai supaprastina logistiką, ypatingai, kai mes kalbame apie nutolusius Europos Sąjungos regionus, kuriem buvo problematiška pristatyti, sakykime, pirmasias tris patvirtintas vakcinas, na ir Johnson yra įsipareigojusi per pirmuosius metus aprūpinti Europos Sąjungoje 200 milijonų vakcinų pagal sutartį. Kol kas, kitaip nei kai kurie kiti gamintojai, likus keliom savaitėm iki vakcinos patvirtinimo, Johnson & Johnson nekeičia susitarimo ir visai neseniai mačiau patvirtinimą iš jų vadovų, kad jie šio įsipareigojimo laikysis. Tai aišku, būtų labai didelis lūžis vakcinavimo procese. Čia vėlgi, sakykim taip, jeigu šalės narės sugebėjo, spėjo vakcinuoti laiku, nors tiesą sakant, vos dvi šalės narės visas vakcinas, kurios iki šiol buvo pateiktos su vakcinavo laiku, tai esant tokiam dideliam skaičiui vakcinų, tai taip pat bus didelis išbandymas ir šalims narėms, jų vakcinavimo planams, todėl čia šalės narės privalo skirti daug dėmesio ir būti pasirengusios, tikimasi, kad kova jau pavyks padidinti vakcinų tiekimo skaičių, na, o balandį jį netgi patrigubinti. Tai šiuo atveju, kalbant konkrečiai apie Lietuvą, mes kalbam apie kovo mėnesį galimybę gauti per 300 tūkstančių galimai vakcinų. Čia bendras krepšelis, be jokios abejonės, tai nėra viena kažkuri vakcina, o balandį tas skaičius gali pasiekti 1 milijoną. Todėl jeigu paskaičiuoti, tai tikrai labai dideli vakcinavimo tempai laukia ir aišku, tam reikia būti pasirengus. Kiek tikėtina, kad kaip teigė prezidentas ir ne vienas iki pakartojo, kad didžioji dalis populiacijos Lietuvoje, 70% žmonių, tiek kiek ir reiktų tam bendram kolektyviniam imunitetui įgyti, galėtų būti paskiepyti iki Liepos mėnesio Lietuvoje? Na, kaip sakiau, dedamos visos pastangos, yra sudarytas tiekimo grafikas, planas, jeigu gamintojai jo laikysis, tikimybė yra labai reali. Vėlgi, nenoriu, žinot, pasirašyti, aš labai noriu išlaikyti tą ambiciją ir aš palaikau prezidentą dėl to ambicingo plano, nes
Aš tikiu, kad na, tik turint ambicingus planus jų ir sieki įgyvendinant, tai aš tikiuosi, kad na, gamintojų gamybos linijose sutrikimų nebus ir bent jau tai, kas jau dabar yra pažadėta po tų dramatiškų sumažinimų iš kai kurių gamintojų, bus pristatyta. O kiek tikėtina, komisarė, kad laikysis gamintojai tų savo įsipareigojimų? Nes, kaip jūs ir paminėjot, buvo tų situacijų, kur net nelabai aišku, dėl ko sutriko tas tiekimas. Ir turbūt, kada jau yra susitarimai, na, tai jie turėtų būti visai apimtimi vykdomi. Na, dabar jau manau, kad tikimybė yra labai didelė. Sakykime taip, aišku, kad tie patys vakcinų gamintojai, jie... ypatingai tie pirmieji trys, kurie yra patvirtinti, jų, sakykime, moksliniai pajėgumai yra didžiuliai, laboratorijos ir panašiai, tačiau gamybos pajėgumai buvo itin silpni. Vienas iš gamintojų, kaip pavyzdys, na, jis per metus pagavindavo apie 100 000 vakcinų. Dabar vien per 21-osius jis bandys pagaminti 1 000 000 000. Tai yra na, didžiulis augimas gamybos pajėgumų, aišku, investicijos, apmokymas darbuotojų, visą tai trunka ir turbūt, sakykime taip, na, kai kurie gamintojai neįsivertino tų savo galimybių taip, kaip turėtų, taip, kaip derėtų, bet na, dabar aš manau, kad yra grafikai pateikti yra vis dėlto pakankamai tikslus. Yra dar vienas toks labai reikšmingas dalykas visame šiame procese, tai yra komunikavimas apie skiepus, apie jų šalutinius poveikius ir tikrai dažnai keliamas klausimas, kad informacijos yra per mažai, ypatingai Lietuvoje. Kalbama apie tai, kad nėra to komunikacijos plano, per daug yra dezinformacijos, per daug yra sąmokslo teorijų. Netgi turbūt galima kaip pasiekme to tokio neiškios arba nepakankamos informacijos priskirti ir tą AstraZeneca vakcinos skepsi dėl AstraZeneca vakcinos, kur galbūt žmonės nevisiškai teisingai supranta, bijo skiepytis dėl šalutinio poveikio, nors iš tiesų yra tas efektyvumas pagrindinė galbūt tokia, na, ne problema, bet skirtumas nuo kitų vakcinų. Tai kaip kitos šalys yra susitvarkiusios šioje srityje ir kur jūs matote Lietuvoje tas spragas, kurias pirmiausia reikėtų lopyti? Na, kalbant apie kitas šalis narės, kokią tendenciją mes pastebim, kad vis dėlto, kai vakcinavimo procesas prasidėjo, tų skeptikų labai smarkiai sumažėjo. Vėlgi, dėl dezinformacijos, jos taip pat dabar, sakykime, staiga sumažėjo, galbūt dėl to, kad rinkoje atsirado siūlomos papildomos vakcinos, bet aišku, reikalinga aktyvi komunikacija iš valstybės vadovų apie kiekvieną vakciną. Na, turi būti pateikti atsakymai visuomeniai vis dėlto tiek apie galų gale na, vakcinos sudėtį, tiek apie galimus šalutinius poveikius. Bet na, vėlgi, aš manau, kad Lietuvoje pakankamai yra atvirai pateikiama informacija. Kiek man tenka stebėti žiniasklaidą, na, kaip pavyzdys tas atvejis, kai gavęs vakciną vyras jį ištiko mirtis vos po keletos minučių, jis nebuvo plačiai, jis nėra kažkaip slepiamas, jis buvo plačiai nušviestas žiniasklaidoje. Vėlgi apie kiekvieną, apie šalutinį poveikį, kiek aš mačiau, nuolat informuoja vaistų agentūros vadovas, kiek žmonių yra kreiptasi, tie skaičiai yra vieši. Galbūt, na, vėlgi, neprasidėjus tokiai masiniai vakcinacijai, na, reikėtų, manau, kad ir tokios na, kampanijos, kuri galėtų paaiškinti žmonėms apie vis dėlto, kas tai yra vakcina, kokia tai yra vakcina. Ypatingai AstraZeneca labai keista, kai buvo apie ją taip skeptiškai galvojama kažkodėl, nes na, tai yra absoliučiai vakcina, kuri ilgą laiką buvo su mumis ir na, ji yra, aišku, šiek tiek modifikuota, bet tai nėra na, kažkoks visiškai naujas išradimas, nauja technologija. Didžioji Britanija praeitą savaitę paskelbė tokį atsargų, bet jau aišku tikslų planą karantino švelninimui ir ten yra labai netgi konkrečiom datom nurodyta, kada kas įvyksta. Štai tarkim, kovo 8 atsiveria mokyklos, tai atsiveria jau pirmadienį, taip pat 29 galės jau 6 žmonės arba 2 namų ūkiai susitikti ir taip toliau ir taip toliau. Ir iki brželio 21-os jie planuoja panaikinti visus socialinius ribojimus. Ar jūsų manimų, na,
nėra rizikos skelbiant tokios planus. Ar galbūt netgi ir Lietuva kažką panašaus turėtų sudėlioti tokį planelį ir paskelbti? Gal čia žmonėms iš tiesų būtų visai emociškai lengviau laukiant? Aš suprantu dėl noro turėti aiškumą, bet aš galiu priminti, kad na, ta pati Didžioji Britanija skelbina, kad kalėdos bus visiškai jau kaip pasikeitusi situacija, atviros žmonės galės eiti vieni pas kitus ir kaip tik kalėdoms buvo įvesti ypatingai griežti ribojimai. Labai norėtųsi, manau, kad kiekvienam vyriausybėje, vyriausybės vadovui ar sveikatos apsaugos ministrui turėti aišku grafiką. Kada, kaip galima bus mažinti ribojimus. Vėlgi, na, sakykime, aš kaip Belgijos pavyzdžių matau, kad na, Belgija yra susidėliojusi pagal susirgymų skaičių, pagal tendenciją, pagal žmonių pagal užimtas vietas ligoninėse, reanimacijose ir pagal tai yra sudėlioti, sakykime, galimi scenarijai. Tuo pat metu bandoma atsekti, kas vis dėlto yra žydiniai. Tie, sakykime, galimi žydiniai yra išimami iš tų atsiverimo scenarijų ir panašiai. Vėlgi, manau, kad na, privaloma nuolat komunikuoti, nuolat informuoti žmonės, o planas turi būti sudarytas na, pagal sergamumą, pagal užimtų lovų skaičių, pagal žmonių reanimacijoje skaičių ir tuomet na, galima susidėlioti, sakykime, be datų greičiausiai, bet bent jau atsiverimo galimus scenarijus, kokie sektoriai na, galėtų pradėti veikti esant vienam ar kitam sergamumo pokyčiui. Dar kita tema, nemažiau aštre, norėčiau jūsų paklausti, pabaigai laidos. Lietuvoje dabar labai vėl iškilo į viešumą diskusijos dėl Stambulo konvencijos. Šalis yra skirtingai pasielgusios šios konvencijos atžvilgių, vienos jau ratifikavusios, kitos dar svarsto. Ir Lietuvoje štai šiomis savaitėmis po kai kurių kunigų pasisakymų viešoje erdvėje vėl labai daug diskutuojama, kas ten yra parašyta, kokios grėsmės, ar čia nėra, sakykime, kažkokių labai, galbūt netaip suprastų dalykų. Tai jūsų kokia yra pozicija šitos konvencijos atžvilgių ir kaip Lietuva turėtų elgtis? Na, pirmiausia, turbūt diskusijoje dėl Stambulo konvencijos labiausiai liūdina ne tai, kad diskutuojama dėl jos reikalingumo, o iš tiesų kaip tai daroma. Maksimalus emocijų kiekis ir skirtingų nuomonių pasmerkimas niekada nepadeda sutarti dėl ypatingai, sakykime, šiuo atveju svarbių vertybinių dalykų, o tik skaldo. Ir kiekvienas, manau, kad visuomenės narys turi teisę išsakyti savo nuomonę, ir nebūti dėl jos persekiojimas, sakykime, taip niekinamas ir nesvarbu, ar tai yra kunigas, ar galų gale Seimo narys, komiteto pirmininkas, ar socialinių tinklų influenceris. Aišku, nuomonė vėlgi reikia reikšti pagarbiai ir įsigilinus. Ir šiuo atveju tų piktų balsų yra per daug ir tiek vienoje, tiek kitoje pusėje. Aš manau, kad jeigu kalbame apie pačią konvenciją, na, tai ją yra priėmusios daugelis šalių narių ir na, neįvyko apokalipsė nei vienoje iš jų. Tačiau turbūt svarbiausias šiuo atveju aspektas, nes na, ši konvencija labai smarkiai yra nukreipta į smurtą artimoje aplinkoje. Aš manau, kad šiuo atveju labai svarbu vis dėlto kalbant apie smurtą artimoje aplinkoje iš tiesų imtis realių veiksmų, imtis įstatymų įgyvendinimų. Geras pavyzdys turbūt to, kaip yra kovojama, kaip pavyko kovoti su smurtu artimoje aplinkoje yra Argentina, kur būtent ten didžiulis buvo visuomenės įsitraukimas, tiek žiniasklaidos, tiek visuomenės ir na, tuos skaičius pavyko dramatiškai sumažinti. Bet na, tai yra didelis darbas. Ar jūs pats kokių nors ten grėsmių matote toje konvencijoje? Tai na, yra konvencija, tai nėra įstatymas pirmiausia. Antra, vis dėlto, aš manau, kad netgi jeigu ir mes kalbėtume apie šiuo atveju kitas diskusijos, kurios kyla dėl sakykime, taip partnerystės įstatymo, man vėlgi labai keistas diskusijos kampas, kai yra diskutuojama apie kažkokias privilegijas
homoseksualiem asmenim. Man atrodo, kad tai liečia visą visuomenę. Tai liečia ir heteroseksualias šeimas, ir dėl to ta diskusija privalo būti, sakykime, vieša, pagarbi ir abi pusės be jokios abejonės išklausytos, bet nepateikiama kaip kažkokia privilegija ar dar kažkas tai. Ir šiuo atveju, turbūt, kaip minėjau, man labiausiai yra gaila, kad vis dėlto žmonės dėl savo įsitikinimų yra persekiojimai, pasiūlymai vieši, sakykime, taip susidoroti, sulaužyti kojas, tai yra turbūt, sakykime, niekada nepadės pasiekti racionalios diskusijos. Europos komisijos narys Virginijus Sinkevičius šiandieną buvo laidoje. Aš labai dėkoju Jums už pokalbį, buvo tikrai įdomi su Jumis kalbėtis. Dėkoju. Ačiū. Ačiū visiems žiūrėjusiems, iki pasimatymo.